naudotas Peugeot 607 yra pigus, bet prabangus automobilis. Kita vertus, pigus dar nereiškia, kad neišleisti jam daug pinigų. Šiam automobiliui sugedus, jo remonto sąskaita gali būti kosmiškai didelė. Šis didelis prancūziškas sedanas debiutavo dar prieš tūkstantmečių sandūrą 1999-aisiais ir buvo gaminamas ne 13 metų, iki 2012-ųjų vidurio. Nepaisant ilgo gamybos laikotarpio, tai nebuvo populiarus automobilis ir savo gamybos apimtimis 607 negalėjo lygintis su vokiškais konkurentais nei iš tolo. Koja sėkmės link jam kišo ne tik stipri konkurencija, tačiau ir tai, jog nuo pat pradžių tai buvo automobilis savo šeimininkams kėlęs nemažai galvos skausmų. Laikas šio automobilio tikrai neužgrūdino. Kadaise šis Peugeot buvo tikrai prabangus automobilis, nuo dabar tikras lygų ir bėdų maišas. Pavyzdžiui, automatiškai tamsiantis veidrodėlis, panašu užtemęs visiems laikams. Radio ekranėlis neveikia visiškai, salono ventiliatoriaus pajėgumą rodantis ekranėlis rodo neaiškią informaciją, nuo prietaisų skydelį esantis ekranėlis ryte dar veikia neblogai, nuo dabar žypsi ir mirksi kaip tik tai moka. Dažniausiai įvardyjimas ir ko gero vienintelis šio automobilio privalumas – itin gausi įranga. Jau standartiškai jis turėjo net 8 saugos oro pagalvės, oro kondicionierių ir net padangų slėgio daviklius. Kaip papildomą įrangą buvo galima užsisakyti adaptyvę važiuoklę, kuri turėjo užtikrinti patogų važiavimą. Vienintelė problema – daugelis šių sistemų labai nepatikimos ir laikui bėgant tampa neprivalumais, o našta. Sugedė informacinį ekranėlį – taip iškašių automobilių problema. Kritulių daviklis taip pat yra suerzinęs ne vieną vairuotoją. Ką jau kalbėti apie įvairių daviklių gedimus, kurie atsakingi už variklio ar pavarų dėžės valdymą? Kad kažkas negerai, gali suprasti išdingusios automobilio traukos. Variklio valdymo kompiuteris įjungia varinį variklio darbo režimą, kuris leidžia iš lėto nuvažiuoti į servisą, tačiau nedaugiau. Sugesti gali ne tik davikliai, bet ir patys kompiuteriai. Tuomet neišvengiamai iškils dilema, ar automobilį remontuoti, ar išleisti amžino poliso. Žinant, kad tokį 607 galima įsigyti vos už porą tūkstančių eurų, vargu ar pusė jo sumos norėsite jau pakloti už remontą. Galbūt mano mėginamas automobilis nėra geriausias pavyzdys, jeigu kalbėtume apie interjero kokybę, tačiau net ir gerai prižiūrėti 607-ukai dažnai demonstruoja suskilinėjusi sėdynių odą, sutrikinėjusi plastiką ar vos besilaikančius apdailos elementus. Surasti gerai išsilaikiusi automobilį – kantrybės reikalaujant užduotis. Šalia aibės problemų vienas kozirį šiame automobilyje visgi yra – tai užburiantis komfortas. Tokių sėdynių kokio šiame Peugeot šiandien nesutiksite jokiame kitame automobilyje. Tikriausiai 90% visų pasaulio fotelių negali lyginti su šiomis sėdynėmis. Iš jų nesinori išlipti, net ir ilgai jose prasidėjus. Kartu su sėdynėmis komforto užtikrina ir važiuoklė. 607 tiesiog plaukia per kelio nelygumus lengvai banguodamas, taip ir jūros lygą galima įsivaryti. Tačiau per daug atsipalaiduoti nereikėtų. Dėl labai minkšto važiuoklės darbo smarkiai kenčia stabilumas. Priekis lysta į posūkius važiuojant net ir nedideliu greičiu. Padėties negelbsti ir sport mygtukas, kuris turėtų sustandinti važiuoklę. Tačiau spaudi kiek nori, skirtumo jokio. Mano mėginamas 607 turi 3 litrų 6 cilindrų benzininį variklį. Kartais jis dirba ir zliai, tačiau iš tikrųjų yra patikimas ir sąlyginai ekonomiškas. Du 210 arklio galių. Toks šio variklio galingumas ir jis galingiausias, kokį galima sutikti šiame automobilyje. Tik vargu, ar tą galę pajusite. Ypač jeigu automobilis turi 4 pavarų automatinę greičių dėžę, kokia sumontuota mano mėginamam 607-ukė. Pavaros labai ilgos, o variklių sūkius didina labai vangiai, todėl apie galimybę smagiai akceleruoti tenka pamiršti. Tačiau toks derinimas leidžia pajausti, kas yra ekonomija. Važiuojant 60 km per valandą greičiu, automatas jau įjungia aukščiausią pavarą varikliui veikiant vos 1200 sūkių per minutę. Jeigu norite dinamiškesnio varianto, ieškokite modelio, kuris pagamintas po 2004-ųjų. Tuomet atlikus nedidelį išorės atnaujinimą, pirkėjams buvo pasiūlyta ir nauja, moderni 6 pavarų automatinė greičių dėžė. Šis dičkis turėjo gan plačią dyzelinių variklių gamą. Nuo vos 2 litrų variklio su 110 arklių iki 2,7 litro V6 su 200 arklių. Pastarasis variantas, nors ir galingiausias, gali tapti rimta bėda. Dažniausia problema įsidėvėjęs stūmoklių žiedai. Tai beveik garantuoja kapitalinį remontą, kurio vertė gali būti kaip viso automobilio.
kur kas geriau rinktis tarpinį variantą – 2,2 litro dizelį su kiek daugiau nei 130 ar nepilnai 170 arklių. Žinoma, ir šie varikliai nėra auksiniai, ypač jeigu turi kietųjų dalelių filtrą, kuris mėgsta užsikišti. Nenustepkite, jeigu šį limuziną rasite su mechanine greičių dėžė. Jos buvo populiarios automobiliuose su dizeliniais varikliais. Jeigu automatai susiduria su elektronikos problemomis, tai mechaninių pavarų dėžių silpnoja vieta, smagračiai ir sankabos. Tai nepigus dalykai. Kaip be būtų keista, tačiau stiprioji 607 vieta yra važiuoklė. Jis savininkams kelia mažiausiai problemų, vos viena kita smulkmena. Ar mano mėginama 607 turi problemų ir kokių jų dar gali turėti tokie Peugeot, mums papasakos mūsų draugai, servisas R2L. Patikrinome šiandien mano mėginamą Peugeot 607. Kokie pastebėjimai apie šį automobilį? Na, pastebėjimas būtų, kad yra tepalo nuotykis, kurį reikia atrasti ir pašalinti. Greičiausiai tai bus pro voštuvų tarpinę, kas būdinga būtent šiems varikliams. Pamatavus automobilį su dažų storio matuokliu, pastebėjome, kad yra dažyta dažinė pusė automobilio. Taip pat prijungus diagnostinę aparatūrą, pamatėm, kad yra blogai aktyvuotos būtent šoninis saugos oro pagalbės. Šių automobilių varikliai, ką reikėtų žinoti apie juos? Na, su dizeliniais varikliais tai būna problemų su kuro purkštukais, kuro sirbliais bei kuro davikliais. Patenka tiesiog drožlės ir sugadina kuro sistemą. Jei kalbėsim apie benzininius, tai dažnesnė problema, kad leidžia tepalą pro tarpinis. Elektronika tikriausiai nėra šių automobilių stipriojai pusėje. Tenka susidurti su įvairių blokų problemomis, taip pat laidų problemomis. Šis automobilis, kam jis galėtų tikti, kokiam vairuotojui? Mano manimu, šis automobilis labai tiktų, pavyzdžiui, automechanikos mokyklai, kur galėtų mokiniai pasižiūrėti, kokių bėdų gali turėti automobilis, nes Peugeot tikrai tų bėdų turi. Na, ačiū Algirdai už jūsų komentarus. Ačiū jums labai. Ir iki kitų pasimatymų. Viso. Kaip jau minėjau, Peugeot 607 yra prabangus, tačiau pigus automobilis. Tai rodo ir parduodamų automobilių kainos. Nereikia turėti nei 2000 eurų ir galėsite įsigyti tokį limuziną. Tik nesitikėkite, kad automobilis bus puikios būklės ir neturėsite problemų. Pridėję dar 1000 pasirinkimo praplėsite, tačiau ir tai negarantuos, jog automobiliu ilgai naudositės be nuotykių ir galvos skausmų. Štai kad ir mano mėginamas automobilis. Baigiant bandymą, jam pradėjo purtytis variklis, o greičių dėžė nenorėjo jungti pavarų. Akivaizdus ir tikriausiai brangus gedimas. Peugeot 607 yra labai patogus ir gali susukti galvą dėl gausios įrangos bei labai patrauklios kainos. Tačiau šiuo atveju labai aktuali taisyklė, bylojanti, kad gero daikto už ačiū niekas netiduoda. Todėl prieš įsigydami tokį automobilį gerai pagalvokite, ar turėsite kantrybės ir pinigų, kai jis sunegaluos.